Na tai bet kokiu atveju, jeigu Sigitas Žutautas laimės konkursą, na, skaidrumo, abejonių dėl skaidrumo jūs niekaip neišsklaidysite. Tai yra visiška netiesa, todėl kad, na, kaip žinome, laikiną direktorių, iš tikrųjų mes rinkomės iš kelių kandidatų, tikrai artimai bendravome su verslo visuomenė, buvo pateikta keletas kandidatūrų, kurie, na, kurios atitiko, na, visas, kaip ir, na, kvalifikacijas ir buvo puikūs vadybininkai, administratoriai, išmanė finansinį valdymą ir turėjo nepriekaištingą reputaciją. Ir aišku, sutiko pabūti laikinais vadovais. Tai tokių turėjom kelis ir atsirinkome vieną geriausią, aš nepažinau nei vieną iš jų. Ta prasme, aš esu iš kultūrinės erdvės, tai verslininkų iš viso aš labai mažai pažįstu. Tai iš tikrųjų nieko bendro su šiuo žmogum niekada neturėjau ir aišku labai džiaugiuosi, kad žmogus įsijungė labai aktyviai į...